Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiog ir šiandieną kalbuosi su Vyteniu Andriukaičiu, ES komisaru atsakingu už sveikatą ir maisto saugą. Labas vakaras. Komisarė, aš net nebejoju, kad jūs stebite ir sekate tai, kas vyksta Lietuvoje ir naujosios valdžios ir siūlymus ir sprendimus turbūt žinote. Kaip jūs vertinat tuos visus lyg iš gausybės rago pasipylusius pasiūlymus, na tarkim, ir pagalbinis apvaisinimas, ir noras uždrausti cukrų tam, kad mažinti nutukimą, ir alkoholio akcizų didinimas. Koks jums įspūdis susidaro, kas čia vyksta? Jūs teisi, kad daugelis dalykų yra kaip iš gausybės rago. Vieni pasiūlymai, išties, jeigu jie bus kompleksiškai apgalvoti ir įgyvendinti, tikrai prisidės prie ligų mažinimo, prie nutukimo mažinimo, prie vėžio mažinimo, prie alkoholizmo skaičių mažinimo, neabejotinai. Tik tai vieną palinkėjimą noriu. Tai turi būti daroma be galo apgalvotai, labai kompleksiškai ir pagrindžiant visus žingsnius, pagrindžiant skaičiavimais ir modeliuojant Pasaulio sveikatos organizacijos pasiūlytas priemonės Lietuvos sąlygo. Bet kiti pasiūlymai, kaip iš gausybės rago, yra, dėja, jie yra visiškai tolimi nuo iš tiesų rimtų apsvarstymų. Aš turiu minti dirbtinio apvaisinimo įstatymą. Šioje vietoje pagrindinė klaida yra. Tai vis tik tai nesuprasti, kad teologiniai, etiniai dalykai, žmonių religiniai įsitikinimai nėra lemiantis veiksniai teisiškai reguliuojant šitos rytį. Lietuva yra valstybė, kurioje nėra valstybinės religijos. Vadinasi, ir Lietuvos įstatymai turi ginti visas žmogaus teises, kurios konstitucijoje įtvirtintos, palikdami etinę laisvę religiniams įsitikinimams, pasaulėžiūrai, netgi ir laisvamanybei, palikdami kiekvieno žmogaus apsisprendimui. Taigi, pasaulietinė valstybė turi mokslinėm priemonėm remtis, o ne diskusijom dėl to, kas nuo kurio momento yra gyvybė. Bet tai mokslinėm priemonėm remiasi, mokslininkų išvadomis. Deja, mokslininkų išvados tikrai turėtų būti pagrįstos tą mokslinę praktiką, kuri yra patvirtinta, patikrinta, yra aprobuota ir taikoma, ir turi rezultatus. Ir, nes tai yra gydimas, nes tai yra pagalba tiems žmonėms pasiekti rezultato, o ne kaip sakyti, galimybės įsiskverbti į teologinės ar filosofinės diskusijas. Pajokausiu. Šventajame rašte iš tikrųjų labai aiškiai pasakyta. Dievas pradžioj Adomą ir Jevą laikė rojuje ir ten buvo du medžiai. Pažinimo gėrio ir blogio ir gyvybės medžių. Ir kai pora susigundė paragauti nuo pažinimo medžio, ji buvo atskirta nuo gyvybės medžio ir gyvybės medį Dievas ėmė pats saugoti. Štai yra apreiškime Jonui parašyta, kad yra gyvybės medis apsaugotas, žmonija nepasikėsins į gyvybės medį. Tai kodėl mūsų įstatymų leidėjai nori staiga perimti Dievo funkcijas, kai Dievas pats gyvybę saugo? Tai atskirkime tuos dalykus. Įstatymų leidėjai, naujoji valdžia, šiuos savo pasiūlymus grindžia lygiai taip pat tam tikrais moksliniais pasiekimais, žiūri į pasaulinę praktiką, ar ne, teikia argumentus, kad taip, galbūt tam tikri būdai yra mažiau efektyvūs, bet jie yra pažangūs, jie yra ateities tos technologijos. Tai kodėlgi Lietuvoje nepritaikius to, kas, na, matyt, visame pasaulyje, kaip teigia šio šalininkai šio sakykim, siūlymo, ateityje ir bus taikoma? Tai vienas praktinis pasiūlymas įstatymų leidėjų. Taip, gydymo technologijos tobulėja. Tai įstatymas turi palikti atvirumą technologijom, o ne imti ir nustatyti, kurigi technologija ateity bus pažangesnė, štai tą įstatymiškai ir sureguliuosim.
atsiprašau. Įstatymas turi būti atviras gydymo metodikoms. Jeigu jau bus keletas, prašau, visose srityse yra daug metodikų. Ir vienas vieni taiko, kiti taiko, yra medicininės mokyklos. Yra technologijų mokyklos, yra technologinių klinikinių praktikų mokyklos ir niekas to įstatymais neapriboja. Čia juk pagrindinis apribojimas kyla visiškai ne iš gydymo metodikų ir technologijų, kyla iš pasaulėžiūrinio principo. Vieni mano, kad jų religiniai jausmai leidžia jiems įstatymais įtvirtinti jų pasaulėžiūrinės nuostatas. Štai šitoj vietoj demokratinė valstybė sako, religiniai įsitikinimai yra kiekvieno žmogaus asmeninė valia, o įstatymas turi reguliuoti tas metodikas ir turi būti atviras kitom metodikom, bet jokių būdų nebūti pajungtas vienai ar kitai religiniai ar filosofiniai pasaulėžiūrai. Valstybė yra neutrali pasaulėžiūrams ir ypač šitoj srity. Tai šiuo atveju aš neneikčiau, kad būtų galima galvoti, kokios kitos galimos gydymo metodikos. Prašom, neneikčiau, kad gali būti pilnas pasirinkimas, kuris turi būti atverta žmonėm, bet jokių būdų nepamėginti įstatymų reguliuoti, kurią norimą gydymo metodiką mes staiga pamėginsim įvesti. Jūs pat, kai buvo sveikatos ministru, buvo bandymų keisti pagalbinio apvaisinimo srityje tam tikrus dalykus. Priminkit, kaip ten buvo, bet kiek žinau, tai jūs lyg norėjote tam tikras procedūras ministro įsakymų apibrėžti. Taip? Iš tikrųjų, aš maniau ir dabar įsitikinęs, kad gydymo metodikas turi nagrinėti specialistai. Ir manau, kad įstatymas turėjo būti labai bendras ir visiškai palikti laisvę specialistams nagrinti metodikas, jas aprobuoti, akredituoti. Tai turbūt kalbant apie bet ką, ne tik apie pagalbinį apvaisinimą. Taip. Pats principas. Aš puikiai supratau, kad tuo metu, kaip sakyti, parlamente vyravo dogmatinė norma, ideologizuota, čia net ne krikščionybė, dovanokit. Krikščionys yra mielaširdžiai atviri ir linkintis gėrio. Ir jie niekados nebandys reguliuoti savo tikėjimų mokslinių koncepcijų. Užtenka Galilėjo, užtenka Giordano Bruno, užtenka Europos bažnyčia pasimokiusi dėl dalykų pakankamai. Diskutuoti dėl gyvybės apibrėžimo, pradėjimo ir pradžios, jeigu jūs paklausite Abraomo religijos trijų šakų, judėjų, krikščionių ir islamo, jos yra visos Abraomo religijos šakos. Jos turės labai skirtingų požiūrių. Tai palaukite, tai prie ko čia įstatyminis reguliavimas? O ką jūs norėjote sureguliuoti? Tai mes norėjom sureguliuoti teisinės aktais gydymo metodikas, pasakyti, palaukite. Bet tai būtų buvę ministro įsakymai. O ponas Karbauskis kalba apie tai, kad būtent ir norima išvengti, jog vien tik ministras spręstų dėl tam tikrų dalykų, dėl to viena iš motyvų pataisyti. Aš gerbiu pono Karbauskio medicininės žinias. Gerbiu aš jas. Bet dovanokit. Jeigu man kas patikės, kad pavyzdžiui tetrados falo arba įgimtų širdies ydų gydymo metodikas gali nustatinėti Lietuvos Seimas, aš pasiūlysiu jam tiesiog eiti ir skaityti elementarias knygas. Nes Lietuvos Seimas negali reguliuoti nei apendicito šiuolaikinės apendektomijos, nei širdies operacijos, nei dirbtinio apvaisinimo. Dovanokit, tai visai ne įstatymo leidėjo reikalas. Etinės dilemos, kurios yra, jos turi būti svarstomos. Bet kadangi mes gyvenam pluralistiniai visuomeniai, demokratiniai, pabrėžiu dar kartą, Lietuvoje vis mėgsta visi kalbėti apie krikščioniškas vertybės. Lietuvos konstitucija įteisina įvairias vertybės. Ir krikščionių, ir judėjų, ir islamų, ir pagonių, ir laisvamanių, nes Lietuvos valstybė yra pasaulietinė ir joje nėra valstybinės religijos. Absoliučiai, tai mano klausimas tiems Seimo nariam, kurie prisiekė ginti ir saugoti Lietuvos konstituciją. Tegul skaito tos straipsnius.
Ir šiuo atveju gydymo metodikos jokių būdų negali būti Karbauskio rankose. Gerai, bet jūs dabar kritikuojate tą, kuris 2014 metais kritikavo jūs už neveiklumą. Už tai, kad tuo metu, kai jūs buvote sveikatos ministru, kad na, jūs nepadarėte nieko, tarkim, kad Lietuva būtų sveikesnė. Kad žmonės gyventų sveikesnį gyvenimą. Buvo neva daug kalbų, aš netgi radau jo pono Karbauskio komentaro tokį parašytą, kad viešoje erdvėje girdima, kad ministras kalba apie sveikatos sistemos pasikeitimus, ženkliai didesnį dėmesį sveikos gyvensinos ūkdymui, bet kągi daro, nedaro nieko. Aš linkėčiau pasišnekėti ponui Karbauskiui su manim. Nieko nėra geriau, kaip pasišnekėti. Šiandien aš turėjau galimybę kalbėti su žemės ūkio ministru dėl biotechnologijų. Skaičiau vienos dalykus interviu ir dabar pasisitikome ir ėmėm kalbėti konkrečiai. Ir ministras sako, žinote, aš tokio požiūrio net ir negirdėjau, mums būtų labai naudinga pasiremti jūsų pasiūlymus. Aš linkėčiau ponui Karbauskui su manims pasisitikti. Žinau, kad Aurelijus Veryga tikrai nekalbėtų taip, kaip Karbauskis. Aurelijus Veryga buvo mano visuomeninių patarėjų. Buvo patarėjų komandoje parengiant daugelį sprendimų. Taip pat galiu pasakyti, kad visuomenės sveikatos instrumentai, kuriuos Lietuvoje taikėm ir reikia toliau taikyti. Ir nacionalinė sveikatos programa yra tas dokumentas, kurį reikia tęsti ir vykdyti toliau. Tai ir tęsiama. Tai jūs sutinkat, kad daroma daugas, kad mūsų visuomenė sveikiau gyventų? Taip, nėra abejonės sveikos gyvensinos, kova su rizikos veiksniais. Lietuvos rodikliai yra labai prasti. 14 metais pateikiau suvestinę Lietuvos Respublikos vyriausybei. Vyriausybėje pritarė posėdžiui ir pavedė padaryti kompleksinę programą, kurią ir padarė. Manau, kad ta programa šiandien ir toliau bus tobulinama ir nagrinėjama. Ir be kitko, aplikavom į struktūrinių fondų paramą. Didelė suma pinigų buvo numatyta. Žinoma, keičiantis ministerijos vadovybėms su struktūrinės paramos įsisavinimu, manau, kad yra problema. Bet reikia galvoti, kaip skatinti procesus. Ir šią prasme, visuomenės sveikatos prasme, yra sveikintina, kad šis Seimas pagaliau supranta, kad kasmet netekti 11-13 tūkstančių žmonių, bet dėl to, kad jie mirė per anksti, per 3 metus mes netenkam Jonavos didžios savivaldybės. Jinai išnyks, į kapus nukeliauja. Kodėl? O tikit, kad šis Seimas pajėgus sustabdyti šitos procesus? Aš manau, kad aš padėsiu šitam Seimui. Stipriai padėsiu. Jeigu bus įgyvendinami visuomenės sveikatos instrumentai kompleksiškai, pagristai, apskaičiuojant ir įtraukiant visą visuomenę į iš tikrųjų užduočių supratimą, pagalbą, talką ir vykdymą, nes šiuo atveju reikia suprasti, ne ministro rankose yra sveikata visose politikose. Tai yra visų ministrų, premjero, prezidentės, Seimo ir savivaldybių ir visuomenės ir industrijos ir pramonės rankose. Turim susirūpinti, per daug toli nuėjome. Per mažai turime jau žmonių Lietuvoje. Per daug netenkam žmonių. Tai šiuo atveju viskas tvarkoja. Aš prisidėsiu. Bet ten, kur jie reguliuoja gydymo metodikas įstatymas, kuris įskverbė, kur sukelia iš tiesų didžiulės, kaip sakyti, bet juk akivaizdu, kad tie metodai, na, sakykime, teologiniai arba religiniai, jie bus taikomi, bent jau tokį įspūdį galima susidaryti. Ne, jie negali būti taikomi. Tai gal ir negali būti taikomi. Taip prieštarauja konstitucija. Taip, bet kad tam tikrose sprendimuose bus remiamasi, tai jau akivaizdu. Taip, bet jeigu taip bus, Lietuvoje yra žmogaus teisių institucijos, kurios turi sekti. Lietuvoje yra ir konstitucinis teismas, Lietuvoje yra ir žmogaus teisų institucijos, pagaliau yra ir Europos žmogaus teisų institucijos. Bet aš jums pasakysiu, ponia Andriukaiti, yra ne tik tai, ką jūs išvardinote, yra ir koalicijos partneriai socialdemokratai. Kurie galėtų būti sveikojų protų. Aš tikrai noriu palinkėti socialdemokratams labai ryštingai ginti žmogaus teisės Lietuvoje, nes būtent socialdemokratijos alfa ir omega yra žmogaus teisų gynimas. Ir ypač silpnesnių žmonių, vargingųjų žmonių, skurde esančių žmonių teisės negali būti nematomos socialdemokratų. Aš tau palinkėsiu nuo širdžiai.
Tai jūs palinkėsit, bet ar jūsų manimu toje situacijoje, kokie dabar yra socialdemokratai, sudarė šitą koaliciją, ar jie na, turi tų svertų apskritai, ar jie na, nėra iš tikrųjų tik tai tie mažieji broliai, kurie nuolankiai nuleidžia galvą? Lukterkim. Koalicija tik pradeda darbą. Ir nėra abejonės, kad koalicija turi apsispręsti, kur iš tiesų jie matys efektyvų darbą, o kur jiems teks nemažai pasut galvą, kaipgi vis tik derinti pozicijas. Bet aš linkėčiau socialdemokratam nešti pažangą Lietuvoje ir būti tos pažangos ryškiais lyderiais. Jūs tikite, kad kai buvo prognozuota, kad neįvyks toks procesas, kad valstiečiai ir žalieji sudarė koaliciją su socialdemokratais, iš esmės suvalgys tos socialdemokratus metams bėgant, taip sakant, jau iki kitų rinkimų. Ar čia nebuvo padaryta klaida pačių socialdemokratų einant į koaliciją? Aš šiandien jau nenorėčiau komentuoti tų dalykų. Sprendimas yra priimtas. Manau, kad dabar socialdemokratai turi praeiti tam tikrą kelia savi analizės, savęs įvertinimo, turi pasimokyti iš rinkėjų verdikto. Rinkėjas pasakė labai aiškiai, ir žinoma, vargingesnis rinkėjas pasakė, kaip niekados aišku, kad gyvenimo kokybės klausimai, o ne makroekonominiai klausimai, lėmė rinkimus. O kas sukūrė tokią situaciją sisteminės partijos buvusios valdžioje, tiek tai tokie patys socialdemokratai? Kaip aš, ir konservatoriai lygiai taip pat. Visą laiką kritikavau tai, kad per mažą dėmesio skiriama eilinių žmonių gyvenimo kokybės klausimams. Per mažą. Ir žmogus matuoja savo gyvenimo pažangą tuo, kaip keičiasi jo kasdienybė. Jam galit pasakyti apie valstybės skolą, apie makroekonomiką, apie BVP didėjimą. Jis visiškai tolimas nuo supratimo. Jūs jam pasakykite tiesiogiai, kiek jis uždirba, kiek kainuoja jo būstas, kiek kainuoja jam pasigydyti, kaip su kreditais, ką jauna šeima gali daryti, kaip su vaikų darželiais. Štai apie ką yra rūpestis. Šūkis yra svarbiausias žmogus. Tai kur tas žmogus? Konkretus žmogus konkrečioje vietoje. Tai yra svarbiausia. Ir manau, kad mums, socialdemokratam, reikia turėti dabar laiko įvertinti ir pergalvoti, kodėl mes apleidome žmogaus gyvenimo kokybės sritį. Dabar, aišku, linkėčiau bičiuliams labai atidžiai galvoti, kaip spręsti labai sudėtingus klausimus. Manau, ne tik lyderių yra problema. Problema yra mūsų skyrių, tarybų, deputatų, savivaldybių deputatų, mūsų jaunesnės dalies. Jie turi, socialdemokratai Lietuvoje turi pasakyti, už kągi jie kovoja, o nebūti kapitalizmo vadybininkais. Čia yra problema. Aš dėkuoju Jums už pokalbį, komisarė. Šį pokalbį taip pat galite matyti ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo.